Labas rytas visiems. Šiandien nuo pat ankstyvo ryto padariau tokius būtiniausius darbus, kad visą dieną galėtume vaikščioti kaip ekskursantai po Bergeną. Kadangi tikrai labai gražus miestas ir beje irgi yra labai nemažai turistų. Tai patikrinau variklio tepalus, tai viskas labai gerai. Kaip ir daugiau tepalų nenaudoja, nes jau buvo atmatoravęs 24 valandas ir nereikėjo dapilinėti jokio tepalo. Tik tiek, kad baigėsi kuras, tai reikėjo 120 litrų užsipilti, tai bet dapyliau į baką. Tai vienu žodžiu, tepalai tvarkoji, kuras yra tvarkoji. Ir šiandieną dar beliko tik tai nusipirkti tepalo, tai važiuosim į tokią kaip Litagrą. Nu, o paskui visą dieną būsim kaip ekskursantai. Dar turiu susitikti su vienu draugu, kuris čia irgi dirba, gydytoju. Ir viskas. Ir pabandysiu padaryti tokių reportažų apie patį Bergeną šiek tiek, nes yra labai fainas ir žuvies turgus, ir kitų tokių įdomesnių vietų. Tai pasimalsim truputėlį po parduotuvės. Nu, tokioj civilizacijai irgi labai smagu. Naujas miestas, nematytas. Pirma jau vitrina iš karto šiaurė, iš karto su šiaurės elniais. Čia tai bus turbūt šiaurės elnių, matau dešrytę, vytinta. Žuvies turgui radom ir banginio mėsos. Tai reikės turbūt paragauti. Žiūrėms ir man to kuro pilt ir varom į Litagrą. Norvegišką Litagrą tepalo. Aš taip tau buvau pasakęs, kad ta norvegiška Litagra... Nu, tu sakė kaip Litagra, tai aš pridėjau, kad nu kaip norvegiška Litagra. Jo, kaip lietuviška Litagra Norvegijoje. Per čia atvarėm per aną pusę. Nu, vaizdas geras nuo šito tilto. Va, jau laiveliai maršuruoja. O mes va plaukiam ten, va. Kaip. Aha, geras. Viskas, atvažiavome įsipilt kuriuko, reikia pripildyti šitus 4 bakučius. Šiek tiek pririšim bakus, kad jie taip čia nesusivartytų, kad nebūtų kokio atvejo ekstrinio, kad ekstrinio atveju neiškristų iš mašinos, tada liksim be kuro. Paimėm krabam tokį narvą, bandysim gaudyti ir krabus. Didelis darbas padarytas, susinešim toj kanistriukus į laivą, laivelis laukia jau kuro. Kuro atsargos. Neuž to falo. Nieko. Opa. Tuo aš čia susidedu. Dava. Kestutis nuėjo vandeniukui pilti. Virsim arbatos vyram. Pirko 4 bakus kuro. Ir paėmėt kepaliuko. 10 litrų. Dabar bus ramu, prailgintojas, kad nereikėtų vaikščioti pabarus krautis pompų ir visų kitų reikų tiesiog nuo stotelės. Va, susikrovim visą kurą. Biškį leidžia per tuos kamščius, bet taip jau užsukau kiek eina, kad taip kuo švariau, ta prasme, ten kokpite, pakeičiau naujus mišus aš. 3-5 kilai, tai nu ne pats tas fainiausias svoris, tas jį aišku, kad kitaip nėra. Taip. Tai vienu žodžiu jau kuro atsarga viskas tvarkoja, pilna, bake kuro pilna, tepalo turim. Tai viskas tvarkoja. Belieka tik vantus paveršti, trupučiuką atsilaisinę ir viskas. Išgersim va su Irmantu arbatos dar, labai daug padėjus man šiandien. Suvežiau į parduotuvės viską, tai nusipirkom ir prailgintoje. Dar čia tokių buitinių dalykų visokių, tai va, labai pamačino, labai fainas žmogus. Taip, susitikom su Mindaugu, jisai čia dirba Bergene gydytojų, dabar mus sakė palydės prie tokio keltuvo, kuris kelia, į kur kelia Mindaugai? Į Kliojant kalną. Va taip va. Ir nuo ten atsiveria puikus vaizdas. Tai mes vakarą žadame sutikti tenais. Skaniai papietavom, restorane, keliaujam toliau. Pabiškį lipam. Ir bandysim pasiekti kalno viršūnę.
visas grožis visada atsiveria iš aukštai. O visas miestas matosi. Palipsim dar aukščiau, dar daugiau matysis. Štai tokia panorama nuo šio kalno. Nu, gerai atrodo. Truputėlį prajudinom raumenis, nes laive tai jau tikrai užsisėdėjom, taip ten tokio didelio fizinio krūvio nėra. Čia nedidelis, bet tokia labai gera mankštelė. Ir dabar atėjau į žuvies Bergeno žuvies turgų. O, kaip čia viskas atrodo skaniai. Oho. O, ko jie čia turi visokių skanumynų. Kažkur mačiau banginio mėsos. O, skumbrė, lašiša. Nu, kainytės taip mato tokios. Kainos tokios. Aštunkojis, moliuskai, lobsteriai, aš nežinau, čia jūros ežiai, krevetės, austrės, skalopai. Nu, čia visai lėtysta, žinokit. Bet kainos, žinokit, kainos tai čia turistams, nes čia tokia turistinė vieta, toksai lauko žuvies turgus. Yra dar ir toksai uždaras turgus, bet įprastai daugiau, apart čia, tokių jūros gėrybių jūs niekur nenusipirksit. Tik tai vat būtent šitame turguje. O, čia tokia rūkyta jau matau, žuvytė, lašišytė, ikrai. Bet aš dar einu į parduotuvę, kurioje mačiau banginio gabaliuką. Nu, jeigu ten tikrai banginis. Va, kokių krabų yra. Tai aš irgi nusipirkau tokį tinklą, kuriuo bandysiu gaudyti krabus. Tik reikia kažkokios taip pašvinkusios žuvies įdėt. O, čia dar didesni. O, kaip atrodo. O, šiaurės jūros gėrybės, ne kitaip. O, krabų žnyplių yra. O, lašišos, atlantinė lašiša. O, čia tai tikrai žalios žuvies. O, paltusas. Nu, atrodo gardžiai. Tai kas mėgsta gaminti ir kas mėgsta valgyti šviežią žuvį, tai čia Bergene vienintelė, bet superinė vieta. Imsim va šito banginio. Okay. Yes. Tuoj paparagausim. Pirmiausia paragausim. Like a meat. Yeah, yeah. Okay, maybe 200 grams. 200 grams? Okay. Va, pabandysim. Atrodo skaniai, toks kaip mėsa. 170 grams. Okay, thank you. Anything else? No, that's all. Nu, atrodo neblogai ir šiaip skanus, bet kaip mėsa toksai. Skonis banginio. Rytas, mes jau pajudėjom iš Bergeno, 8:00, ir judam dabar toliau į priekį. Šiandien žadame nakvoti inkaruotėje, tai susiradau daugiau mažiau tokią tinkamą vietelę. Tai va, plauksim iki vakaro, o dabar tai norėjau parodyti kruizinius laivus. Tai viškai šitas gavosi iš galo, kol čia aš nekėjau. Praplaukėm, bet dar grįšim prie jo. Va, kokie didžiuliai. Atplaukė į tokį miestą. Labai gražus miestas, iš tikrųjų nemažai turistų. Iš tikrųjų tai labai daug turistų yra. Kaip supratau, iš viso pasaulio nemažai ir lietuvių sutikom. Tiek bare, tiek marinoj. O mes plaukėme dabar toliau laikydamiesi šiaurės krypties. Taip, pusryčiai košė, po sumuštinį ir pirmin į kelią.
Nu, praplaukė keltukas, iškart bangelę gaunam tokią švelnę. Antras parvaro. O, jie čia maršruoja tarptų salelių. Maršruoja, va, vienas po kito varo. Gerai, susisiekimas ganėtinai greitas, paprastas. Per šitas tris dienas, tai yra penktadienis, šeštadienis, sekmadienis, tikslas yra pasiekti Alezundą. Tai maždaug 120-130 jūrmylių dabar nuo Bergeno, jeigu neklystu čia tais fjordeliais visokiais. Nu, dabar laivelis va taip paplaukia. Aišku, štilius bus visas tris dienas, teks greičiausiai motoruoti. Ir paplaukiam, taip po biškutį, paliai krantus, lendame pro tiltus visur. O aš va sėdžiu va laivo priekyje, va taip va įsitaisę savo. Ir galiu pasakyti, žinokit, kad nu, nėra šilta. Net ir vat, su pukinė liemenė, su flisiuku, tai žinokit, yra tikrai nu, vėsų vėjas pučia. Nežinau, laukia gal kokia 13 laipsnių, ar gal 12, tai nėra taip labai šilta sėdėt, bet principė nelyja, oras geras, tai reikia tik šilčiau apsirengti. Nu ir taip keliaujama, taip ir grožimės. Tarp salų gali sutikti štai ir tokių užeigų. Papris išvartuoja laiveliai, gali apsipirkti parduotuvėje, suvalgyti hamburgerį, užsipilti kuro. Va, aišku, čia galima ir su mašina privažiuoti, bet jeigu kas yra kokiose sodybėlėse, tai jie savo šoka į kateriuką arba į jachtą, na ir atvažiuoja. Tai štokia tokia va ir pramoga. Bus kepsniukų šiandieną. Kol dar žuvies nepasigavom, tai valgom tokius pietelius. Va ir plaukiame tarp salelių. Gylis vienu žodžiu 400 metrų. Čia gyliai geruliai, 600-700 metrų. Ir tokia problemėlė biškį prisinkaruot, nes iš karto kažkokia tai įlanka ir atrodo galėtum išlipt, galėtum laivelį prisirišt, bet gyliai po 20-30 metrų, ta prasme gali šokt kaip į kokį tikrai gerą gilų baseiną, nėra kad taip 20-15 taip mažėtų, taip nusekliai. Iš karto dugnai tokie eina. Net plaukėm į tokį prie kalnų esantį uostelį. Ir bandysim šiandien čia švartuotis. Taikau? Thank you very much. Dabar yra 9 valandos, vadinasi plaukiam viso šiandien 14 valandų. Atplaukėm štai tokį uostelį. Palaukit. Va. Vieną rakursėlių parodau. Tykų, tykų. Šiaip vakaras tykus, vėjo nieko nėra. Inkaruoti tuo labiau. Vanduo skaidrumo. Na va, ir atplaukėm štai į Askvol tokį uostelį. Dabar einam iškiai pasivaikščiot. Trupučiuką. Labai gražus tykus vakaras. Vakaras yra tarp kalnų. Dėl to jau truputėlį ir saulės mažiau. Va, kokie kalnai. Prisišvartavom čia prie tokio baro. Nu, čia tokia vieta padaryta, tai kur radom, ten ir prisišvartavom. Čia dar turim kaimynus. Ir dabar jau einam pasivaikščio turbučiuką. Visą dieną jau tikrai užsisėdėjom. Viską paburiam šiandien šiek tiek. Bet didžią dalį vis tiek teko motoruoti.
kadangi vėjo labai minimaliai dabar, stovim 3 metrų gylyje, galim apžiūrėti savo kylį. Tai gal man peršok čia? Jie gali įsiversiu, ne? Bijau, kad neperšoksi. O, vyktu čia man tik vienas žingsnis ir viskas. Tai va, nu ką, einam apžiūrėti šitą kaimelį dabar, kaip čia atrodo. Šiandien visą dieną ką skaitėm, grožėjomės, tarp kalvų plaukėm, tai nu įspūdingi vaizdai. Tai tikrai toksai klimatas, ne klimatas, bet ta gamta tokia, nu griežta tokia, šaltoka. Tai va. Kol kas tai Norvegija vėjo gaili, bet geriau gaili negu duoda štormą. Tai kaip sakant, jau geriau ramiau šiek tiek, negu varyt ten 8 balais pagal Bofortą. Štai ir fainai tuose uostuose po visos dienos grįžti. Atrodo, nieko labai taip sunkiai neveikiai, nedarėjai, bet vis tiek toks jaučiasi malonus toks nuovargis.